Sveiki, su jumis sveikinasi politinių aktualijų laida Nespaudai ir mes jos vedėjai Tadas Natavičius ir Vytautas Bruveris. Sveiki. Krizės tyrimas Seime. Ar valstiečiams pavyks apiplėšti bankus ir tapti svieto lygintojais? Tokia šiandien pagrindinė mūsų laidos tema. Ir šią savaitę turėjo jau ir finišuoti Seime vykstantis prieš dešimtmetį siautusios finansų ekonomikos krizės tyrimas, bet panašu, kad tai tikrai neįvyks ir mes dar tą tyrimą turėsim iki rudens, greičiausiai spalio mėnesio pabaigos. Mažiausiai. Galbūt jis dar bus vėliau pratestas, bet įdomu tai, kad prieš metus, kovo pabaigoje, berods, Seimo priimtas sprendimas buvo pradėti tokį tyrimą. Jis ilgą laiką buvo, vyko ganėtinai tyliai, tarsi už uždarų durų, toks štilius visą laiką buvo. O pastaruoju metu, čia, nežinau, prieš savaitę, prieš porą savaičių. Užkaito ne jokais. Čia vyksta, faktiškai dabar, pastarosiomis dienomis, iš esmės visą laiką vyksta, tai galime prilyginti kokiam nors įtemto sužeto veiksmo filmui. Jeigu iš pat pradžių tai buvo su siaubo filmo elementais, gal ne. Jeigu iš pradžių tai buvo tokia melodrama, su visais drama, tai jinai dabar rutuliuojasi, jau net ir kriminalinių elementų turi ir. Taip, čia pasakoti, kas kaip ir vyko, čia kažkokį toje chronologiją ir grafiką dėlioti net šiek tiek beprasmiška, nes viskas vyksta labai audringai, taip, tiesiog vystosi realiu laiku, naujienos sproginėja kasdieną, toj pradės, man atrodo, kas valandą. Viena iš šviežiausių paskutinių, pono Vasiliausko pats užsiminė, Lietuvos banko vadovo, pono Vasiliausko, atviri kaltinimai pagrindiniam. Po vyriausybės posėdžio, kuriame taip, buvo svarstoma, iš pradžių planuota kreipėsi į prokuratūrą, tai tarsi sprendimo prokuratūra nėra, bet po jo ponas Vasiliauskas apkaltino praktiškai, kad Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, pagrindinis Seimo narpliojimo tyrimo tyrėjas vadovas. Pagrindinis vadovas apkaltintas sabotažu. Ne sabotažu, o šantažu. Šantažuojant. Mes nepasiklyskime bent jau tarp kvalifikacijų. Atseit, 2013 metais vyko jo susitikimas pono Vasiliausko ir pono Jakeliūno ir jame ponas Jakeliūnas pasiprašė į darbą, o negavęs prašydamasis į darbą pagrasino, kad atseit, taip teigia ponas Vasiliauskas, kad pagrasino, jeigu nebus priimtas į darbą, tai tada jisai prisijungs prie Snoro banko uždarimo tyrimo ir prisijungs taip, kad maždaug supras, ponui Vasiliauskui bus skaudu ir liūdna ir nesmagu. Tai ponas Vasiliauskas dėl to ir kaltina, reiškia, tai čia tokia šviežiausia, pati paskutinė naujiena. Ilgai neviniodami gal į vatą, mes studijoje turime svečius šito, reiškia, tiesiogiai dalyvaujančius visame šitą procese. Asmenius pati pona Stasė Jakeliūną, Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininką. Valstiečių frakcijos atstovą. Taip, ir ponia Budbergytė, buvusia finansų ministrė, dabar opozicijos narė, socialdemokratė. Taip pat priklausančią komitetui, kuris turi specialios komisijos. Taip, ilgai, reiškia, mes iš karto klausim, gal kas vyko, gal kas nors per paskutinę valandą, gal jūs čia dabar trinktelsis kokia nors mum atsakomąją naujieną, gal kas šitame fronte naujo? Kadangi mes čia laisvi, demokratiški ir, reiškia, galim šnekėti, ar ne? Tai aš pradėsiu nuo to, kas čia vyksta. Reiškia, pirmas jūsų teiginys, kad, reiškia, valstiečiai bandys apiplėšti bankus ir tapti svieto lygintojas. Taip, rodinais gudais. Tai yra suinterpretavimas nuostatos, reiškia, ar ne, angliškai tai yra framing, lietuviškai aš savoką išverčiau interpretavimo schema. Tai galit pakoreguoti, jeigu tas vertimas netikimas. Tai paaiškinam ir žiūrovom paaiškinam. Viskas tvarko, jūs tikriausiai juntate tos formuluotės ironiškumą. Nes viskas. Ironiška formuluotė. Čia ironiška formuluotė, taip, ironiška formuluotė, nes tarsi čia norėta pasakyti, kad valstiečiai. Visa politika tada ironija, žinokit. Žinom. Šou. Tai galim kalbėti apie šou ir televizijos šou ir politikos šou. Nu, žinoma, čia ir vyksta politikos ir televizijos šou. Tai sveiki atvykę į politiką ir į šou. Tai, žodžiu, dar tik tai tiesiog paaiškinant, kad valstiečiai tarsi kaltina, kad bankai apiplėšė gyventojus, tai dabar valstiečiai kaip krizės metu, valstiečiai kaip. Čia Robinų Hudų nereikia, tadais blindomis, jeigu lietuviškais. Veikiam, tai tie bankai tai yra regioniniai, o galbūt ir tarptautiniai, reiškia. Gerai, tai Robinai blindos, reiškia, jie dabar savo ruoštų apiplėš bankus, bet su šventu tikslu siekdami teisingai padalinti, gražinti gyventojams tos pinigus, kurios bankai iš jų. O suma įspūdinga, 700 milijonų litų.
Taip, skaičiuojant eurais šiek tiek mažesnė suma, bet kuriuo atveju suma įspūdinga. Gerai, tai pons Stasy, tai vat jūsų kaip ir klausim, tai kas naujo šitame fronte, gal kas nors ko nežinom, tai viena klausimo pusė, antra klausimo pusė, kaip jūs reaguotumėt, nes lyg tai kol kas jūs tokios viešos reakcijos, kadangi tas viskas įvyko vakar vakare, pono Vasiliausko kaltinimus jums tarsi beveik atvirai jisai suformulavo, kad jūs darėte nusikaltimą, šantažavote jį. Na, tai kadangi čia šau, tai aš pasakysiu, ponas Vasiliauskas padarė nusikaltimą, nesikreipdamas į prokuratūrą, kadangi jo teigimu aš galimai įvykdžiau nusikaltimą, ar ne? Tai visi tie pokalbiai, susitikimai, reiškia, interpretacijos, versijos, jos gali būti begalinės. Ką tai rodo? Kad tai yra pono Vasiliausko desperacija, reiškia. Kai jisai pareiškęs Lietuvos banko visam kolektyvui, Rugsėjo 14 dieną, praėjusiais metais, kad tyrimą vykdantis asmenys ir pats Seimas nutarimą priėmė, reiškia, užsiema marodieriavimu ir santykiai su lavonais, ir tokie teiginiai bus vertinami... Politinė nekrofilija. Politinė nekrofilija. Nu, taip. Ir tokie teiginiai kažkaip nelabai vertinami Lietuvoje, nors tai yra beprecedenčiai dalykai. Bet jie tikrai bus vertinami Europos Centrinėme banke ir Tarptautinėje valiutos fonde, kur aš išvertęs juos nusiųsiu. Tai pažiūrėsim, kur tada bus Vitas Vasiliauskas, reiškia, kai tarptautinė žiniasklaida pradės domėtis, reiškia, ką daro Lietuvos bankas, kurio valdybos pirmininko pavaduotojas Facebook'e epitetų taip pat negaili, reiškia, ir vadina žmonės mane ir kitus... Čia įvardinkit pavardim, nes žiūrovai gali nežinoti. Raimundas Kuodis, reiškia, labai geras ekonomistas, aš tikrai gerbiu ir pažįstu 14 metų, reiškia, bet vadina naudingais idiotais, ar ne, ir kitais visais pavadinimais, žaliaisiais žmogeliukais, žaliaisiais išriškintas stambiuoju šriftu. Aliuzija žinomai ką, ne, į Krymą, reiškia, ir žaliosius žmogeliukus ten. Čia jums tiesiog įtaikoma yra, tai? Čia, nu, man valstiečiams, reiškia, Karbauskiui turbūt, reiškia, kad aš čia, reiškia, naudingas idiotas, kadangi pasidavęs įtakai, ar tai Karbauskio, nu, turbūt kitų tų žaliųjų žmogeliukų, didžiųjų, nes didžiosios raidės, ar ne, na, ir vykdau tos užsakymus. Bet tai, tas susirašinėjimas, tai kuris paskleistas buvo paskelbtas susirašinėjimas vykęs Lietuvos banko viduje, iš tikrųjų jis yra pakankamai įdomus ir atskleidžia tos užkulisius. Bet vėlgi mes nebuvo nieko tokio, ko mes nežinotumėm. To skeptiško požiūrio, Lietuvos banko požiūrio į tą tyrimą. Jie nuo pat pradžių, tarkim, ir ponas Vasiliauskas skeptiškai gana žiūrėjo į tai, ar čia verta dabar kapstytis po tos 10 metų senumo įvykius. Politikai prieš metus. Ką tai reiškia? Ir rašoma visiems valdybos nariams, departamentų vadovams, reiškia, kad tai yra beprasmiškiausias dalykas, reiškia, lyginama, tai gal čia... Na taip, bet tai yra nuomonė. Kodėl negali būti tokios nuomonės, jos ir Seime buvo skirtingos, bet ne nuo to. Jo, būtent, ką norėjau pasakyti, nepabėgim to konkretikos, nuo to, ko paklausime. Ponas Vasiliauskas pasakė, paskelbė viešai, kad jūs, prašydamasis į darbą pas Lietuvos banke, jūs tarsi kaip ir leidote suprasti, ko ne atvirai pagrasinote, kad priešingų atveju, jeigu nebūsite priimtas, jūs pasistengsite ten kažkaip sudalyvauti tam snoro tyrime, taip, kad jam, žodžiu, nebus. Rašysit knygą. Buvo taip, jūs kalbėjote apie tą snoro tyrimą, apie tą knygą, ta prasme, ta konkretika, pono Vasiliausko, jinai atitinka tikrovę? Kad susitikimai buvo, bet taip. Interpretacija yra neįtikėtinai kvaila. Susitikimai buvo. Jeigu jis kalba apie knygą, tai nuo to laiko, nuo 13 metų, aš išleidau 3 knygas, vieną savo, apie Vito Vasiliausko ir Ingrido Šimonytės sisteminį neginimą Svedbanko klientų, kuriems buvo padidintos palūkanos, reiškia Svedbanko sprendimu. Svedbanko byla, 15 metais išėjo knyga. 16 metais išėjo 2 Nobelio premijos laureatų knyga, kurią taip pat aš inicijavau ir visą jos leidybą prižiūrėjau rinkimų metu. Nevaikščiau po butus Vilniuje ar dar kažkaip, kai kiti pasienamės įlakstė su dukrytėm ir žmona, kurios dabar nebėra, ar ne, pas vieną veikėją. Ir dar viena knyga, su kuria buvo dirbama 6 metai ir su, reiškia, Aušra Maldeikienė kartu juodai dirbom, kuriam savokas, vertėm, jinai didžiai dalį, aš irgi redagavau, reiškia, Rubinė knyga, krizio ekonomika. Tai štai knygos, aš nežinau, ar jas Vitas Vasiliauskas skaitė, bet vienos iš jų tai yra tikrai herojus Svedbanko byla. Apie snorą knygos. Galbūt kitą savaitę išleisiu, nes dabar jau Vito Vasiliausko pareigotas turbūt gali turėsiu kažkaip reaguoti. Tai žodžiu, jisai čia, kaip jūs sakot, neįtikėtinai kvailai interpretuoja, tai žodžiu, jisai čia kalba netiesą. Jisai interpretuoja, pokalbis buvo, bet interpretacija, motivacija. Tai ten apie snoro tyrimą, ten kalba, jūs kalbėjot kažką apie snoro tyrimą. Mes kalbėjom apie įvairius bankus, ir apie snorą, ir apie Svedbanką. Taip pat kalbėjom, kai jisai pradėjo proteguoti Svedbanką kartu su Ingrida Šimonyte. Ir tai visai yra publikuota.
Bet galite detalizuoti, vis tiek kalba buvo apie darbą, taip, teisingai mes suprantam, nes jūs anksčiau dar tarsi šią savaitę Seime užsiminėt apie bendradarbiavimą. Kas, vat kas tas yra? Ar jūs kalbėjot... Aš paskelbiau, ką aš žinau. Dalį priverstas buvo paskelbti, nes tai yra neįtikėtinai žiauru, ką Vitas Vasiliauskas leido savo sakyti Lietuvos banko susirinkime ir laiške savo pareigūnams ir tarnautojams. Tai nėra privatus susirašinėjimas, tai yra tarnybinis susirašinėjimas. Aš publikavau dalį susirašinėjimo su jo ir su Ingrida Šimonyte Svedbanko byloje. Aš komentuosiu dabar jau šitos dalykus, ką skelbė Vitas Vasiliauskas, kai jis juos paskelbs, reiškia, įrašus. Tada mes galėsim diskutuoti. Tai jūs diskutuoti. Tikitės, kad dar bus ir įrašai, ir kažkas panašaus? Aš tikiuosi, nes kokiu pagrindu dabar jis leidžia savo interpretuoti tai, kas vyko. Jūsų tų pokalbį, kuriuos jisai čia minėjo vakar. Tai jeigu jis pateikia viešai įrašą, tada mes galėsim kalbėti apie detales ir interpretacijas ir motivacijas. Ponia, įtraukti, ponia Rasa, norime. Jūs esate abu, beje, kandidatai į Europos parlamentą. Ponia Rasa Budbergytė, socialdemokratų partijos sąraše, yra berods antrų numerių įrašyta. Ponas Stasys Jakeliūnas, valstiečių ir žaliųjų sąjungos kandidato sąraše. Irgi aukštoje, aštuntoje pozicijoje. Aštuntoje vietoje. Labai garbinga vieta. Tai panašu į tai vis dėlto, kad, na, tarkim, ponios Rasos Budbergytės šansai patekti į Europos parlamentą vis dėlto yra didesni, pono Jakeliūno, kadangi jis yra aštuntas, o prieš jį dar ten Marčiulionis, Ropė ir taip toliau yra mažesni šansai. Nu, ką tu kalbėjai? Valstiečiai žaliai laimės 10 mandatų. Pagyvensim, pamatysim. Ponia Rasa, ar čia nemalote, kad čia būtent yra kažkokia priežastis, kad ponas Stasys Jakeliūnas dabar tą tyrimą šitaip forsuoja, šitaip čia tas užvirė katilas būtent dėl to, ir ponas Jakeliūnas verčiasi per galvą, kad nori patekti į tą Europos parlamentą, ką ir jo oponentai priekaištauja ir netgi dabar ir kai kurie finansų ekspertai, aišina, kad šitos temos eskalavimas yra būtent susijęs su rinkimais. Tai, Europos parlamento, gal prezidento? Gal... Žinoma, ašgi negaliu tikrai nesutikti su tuo, kad vyksta tie rinkimai ir vieni ir kiti, ir prezidento rinkimai, ir į Europos parlamentą. Ir aš kaip parlamentinio tyrimo komisijos narė dirbu žiūrėdama į terminus. Mes balandžio 15 dieną turėjome, tai yra metai, kai pradėtas tyrimas. Klausimai 7, į daugumą mes atsakymų turime, pasak mūsų komiteto pirmininko gerbiamo Stasio, todėl mes visi tikėjomės, kad balandžio 15 dienai mes galėsime suformuluoti visas išvadas ir pateikti Seimui į plenarinį posėdį balsuoti dėl tų išvadų ir galimų rekomendacijų. Jūs jau buvo tam pasiruošus, jūs jau tam... Tai buvo žadėta. Tai buvo žadėta tuo metu, kai gruodžio pabaigoje mes apklausėme visus pagal sąrašą numatytus liudytojus ir, sakykime, tikrai paaiškėjo, kad mes pamiršome pasikviesti, liudyti į komisiją svarbius asmenis tokius, kurie mano galva, ir aš pasiūliau, kad jie būtų bent jau raštu apklausti, tai buvęs Lietuvos banko vadovas ir buvęs finansų ministras, kurie taip pat dalyvavo tame procese, kuris buvo, kas lėmė krizę, kas skolinosi, taip ir ponas Šadžių. Ne, Šemetas. Tai jie buvo, nebuvo įtraukti į sąrašą, taip, tarp pirminį sąrašą? Jie nebuvo į pirminį sąrašą įtraukti. Tačiau, kas pamiršu. Ir, sakykim, tai man buvo keista, bet galų gale mes tikrai susisgribome, kaip sakau, gruodžio pabaigoje suformulavom klausimus jiems ir nusintėme, gavome atsakymus sausio pabaigoje. Nuo sausio pabaigos kaip ir viskas nieko nevyko, mes labai visi, kadangi tikrai su didžiausia pagarba Stasiui, jis tikrai yra labai patyręs, labai kietas, reiškia, analitikas šitoj vietoj ir jisai žadėjo pateikti preliminarių jau išvadų kažkokius tai siūlymus, kad mes galėtumėm tarpinių būdų susipažinti, pateikti pastabas. Bet štai pastarosiom dienom paaiškėjo labai įdomus dalykai, kad komiteto posėdžio metu, kai vyksta uždaras posėdis parlamentinis tyrimas, taiga pasidaro akivaizdu, kad atsiranda papildoma kažkokia ta informacija ir tai yra tas iš įrašas. Atsiranda? Na, vat, iš Lietuvos banko vidaus kažkoks filmuotas siužetas. Ar jis susijęs, ta medžiaga gauta, susijusi su komisijai suformuotais klausimais? Ten yra labai konkretu. Ten tiesiog vertinimai. Vertinimai... Kaip apskritai į tą parlamentinį tyrimą yra žiūrima? Na, jeigu tai būtų pradžioj, aš dar gal suprašiau, kad tai gal ir įdomu mums būtų. Tada mes galbūt žinotumėm, kaip tą tarp institucinį bendradarbiavimą su tokia priežiūros institucija reikia tenai formuluoti. Bet, sakykime, pabaigoj, tas siužetas, nu, man, jis, aš manęs nestebina, aš daug savo gyvenime visko esu mačius. Ir, sakykime, tuos klausimus turėtų vertinti tikriausiai
na, pasisakymus. Turėtų vertinti kažkas, kas gali vertinti tokių institucijų vadovų etikos pusę, ar ne, elgesio, bet ne biudžeto ir finansų komitetas, ne parlamentinio tyrimo komisija. Ir čia mane labiausiai kas stebina tai, kad yra kalbama ir iš pirmininko pusės apie tai, kad atsiranda nauji liudytojai, naujas liudytojas, nauji faktai, nauja informacija, kuri būtent ir suponuoja situaciją, kad turim stabdyti tą tyrimo pabaigimą, nes tą informaciją reikia apdoroti, jinai yra tikrai tokia, na, rimta, ir reikia prašyti atidėti tyrimo tą pabaigą. Tai aš noriu pasakyti vieną dalyką. Dalyvavau komisijoje tikslu, kad gaut atsakymus į svarbius žmonėms klausimus Lietuvoje. Kas prisidėjo prie krizės, prie jos tokio gilumo? Kas kaltas buvo, kad gal mes skolinomės per brangiai? Kas? Mes tų klausimų atsakymų dar neturime, tų išvadų, aš negaliu pasakyti. Tarp mūsų. Tai paskui, jeigu galima, gerai. Labai svarbu iš tiesų išsiaiškinti, žmonės tikriausiai, jiems buvo permesta per didelį skolinimosi kaštų našta krizės metu, nukentėjo įmonės smulkios vidutinės, nukentėjo žmonės, kurie pasijėmė kreditus ir taip toliau. Todėl tų atsakymų mes visi labai norėjom ir kad jie visi būtų iš tiesų, nu, taip, kaip buvom sutarę. Pone Nasa, jūs nutolot nuo mano klausimo, bet dar aš tikiuosi, kad jūs jį atsakysit, dar pradžiai tokia detalė. Tai tarkim, kai jau tai sakėt, kad paaiškėjo tie nauji dalykai. Ponas Stasys Jakeliūnas komisijoje arba komitete pristatė tai, va, tą naują gautą medžiagą ir ar jūs aptarinėjot, reikia ją atskleisti, eiti tą spaudos konferenciją. Ponas Stasys Jakeliūnas turėjo komiteto narių pritarimą va, tiems veiksmams, reiškia, kuriuos jisai atliko. Na, man ir Stasys tikriausiai, kaip sakoma, paliūdis, kad aš būtent trečiadienį, kai susirinkom į komiteto posėdį, antradienį jau buvo spaudos konferencija, aš tikrai pasakiau visiems kolegoms ir pirmininkui, sakau, Stasy, jeigu tu būtum po šio komiteto posėdžio nuėjęs į spaudos konferenciją, tuomet aš tikrai gal daugiau gerbčiau tą situaciją. Tai, bet kadangi mes apie tai buvom visiškai neinformuoti, tik tai iš viešosios erdvės, aš jaučiuosi dabar taip, ta prasme, kaip ir pastumtai šalį, kad mes, reiškia, esam tik tai tokie stebėtojai, statistai, stebėtojai iš tiesų, kurie laukia, ką mums pasakys ir mes neturime nei tų faktų, nei tos informacijos, nieko kol kas neturim ir mes balsuojame pratesti, nepratesti, vien tik tai tikėdami, klausydamiesi, ką sako pirmininkas. Mes prašom, aš bent jau tikrai asmeniškai, nu kažkokių tai nors preliminarių tų naujų faktų ir įrodymų, kad, tai, kad naujos yra kažkokios paaiškėjusios aplinkybės. Dar kartą primenant, reiškia visą tą intrigos esmę, kad komerciniai bankai krizės pradžioje ir taip ta krizė Lietuvoje tarsi savotiškai sukurdami, kaip teigia ponas Jakeliūnas, kad jie galimai manipuliavo, reiškia, paskolų normomis, užsidirbo iš tų manipuliacijų didelius pinigus, taip, reiškia, gyventojus apiplėždami. Liaudiškai kalbant, Lietuvos bankas tai tarsi žinojo, slėpė, nepateikė informacijos. Dabar jau interpretuojat gerai. Ir apie tai, ir ponas Jakeliūnas taip praneša, reiškia, eina kreipiasi dėl to į vyriausybę, kurios vadovas šiuo metu eina kandidatų į prezidentus pareigas. Čia jau aš tiesiog pridedu. Prieš jums atsakant į tai, ką pasakė ponia Budbergytė, kad jie tarsi ne tik jį, bet ir kiti komiteto norėjo jautėsi pastumti. Apeitė. Jūsų pats atvertinimas šitos formaliosios situacijos pusės, kad komiteto pirmininkas kreipiasi į būtent į vyriausybę. Pristato kažkokią savo atskirą poziciją vyriausybė. Ir vėlgi, ar turėjo komiteto kokia yra argumentacija, pritarimą tam? Kokia, čia pono Jakeliūną prašysim, reiškia, tai atsakyti, kokia yra bent jau formali argumentacija, kodėl šitą reikalą dabar staiga čia įtraukiama vat, ir vyriausybė, kaip čia atsiranda vyriausybė, kokiu pagrindu, ir kas tai yra per žanras, politinis brūkšnelis teisinis, biudžeto ir finansų komiteto pirmininko specialus pozicijos formulavimas uždarame posėdėje vyriausybės. Aš nuo pirmos akimirkos tikrai įsivaizdavau, kad tos komisijos
darbo vertė ir bus, kad mes padarysim išvadas, atsakydami tuos klausimus, ir bus rekomendacijos įstatymų leidėjui, kokius mes įstatymus turim pakeisti, kad nepasikartotų tokia situacija Seimui. Antras dalykas, kokias rekomendacijas pateiksim vyriausybei, ką vyriausybė turi padaryti. Ir galbūt susidarys aiškumas, kad reikia kreiptis ir dėl viešo intereso gynimo į mūsų generalinę prokuratūrą. Taip mes pradžioje galvojome. Ir labai dėsningai laukiame tų išvadų, kad jeigu Seimas pritarė kaip institucija, nes būtent Seimas, ne vyriausybė, ne kas nors kitas, dabar vykdė tą tyrimą, tai labai logiška būtų galvoti, ir aš tai tikrai asmeniškai galvojau, kad o kaip čia šitoj vietoj atsiranda biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, kuris įtraukia į šią komediją, reiškia, ir taip čia yra komedija, kadangi komedija atsiranda kaip žanras tuo metu, kai viduryje nebaigto parlamentinio tyrimo, kuri mandatas duotas yra Seimo, ir Seimas turi tą mandatą užbaigti, Seimas, yra konstitucija, yra valdžių padalijimas, ir kaip staiga atsiranda premjeras. Na, aš suprantu, kad gali, sakykime, tikrai ponas Stasys, turėdamas kažkokios tokios labai reikšmingos informacijos, informuoti premjerą. Ir tai visiškai, sakyčiau, yra normalu. Bet kad nueiti į ministrų pasitarimą ir ministrų pasitarime bandyti suformuluoti kažkokį tai siūlymą, kad reikia kreiptis į prokuratūrą ginti tą viešą interesą, aš kaip komisijos narė nedisponuoju jokia šiuo metu informacija, kuri, sakytų, taip, yra surinkta pakankamai įrodymų, kur galimai tikrai buvo žmonės apiplėšti. Kurie galėtų tapti jiems padaryta žala. Jiems padaryta žala. Čia yra labai rimti dalykai, ta prasme. Taip. Ir komedija, aš tą žodį pavartojau tikrai, ne, nu, kaip sakoma, apgalvotai, todėl, kad žmonių lūkesčiai gali būti sukelti. Labai dideli. Aš čia vėliau pats ketinau apie tai klausti, apie žmonių lūkesčių sukelimą. Taip, ir suprantat, kad tai nevirstų tragedija. Taip, bet dabar leiskim atsakyti. Daug buvo pasakyta, ponas Stasijų, mačiau, ten jūs žymėjotės, tai papunkčiui. Na, dėl komiteto, sakykite taip, įtraukimo į tos visus kitus procesus, komitetas pirmiausia buvo supažindintas su ta video medžiaga. Reiškia, kelios dienos trečiadienio, o spaudos konferencija buvo... Kur ponas Vasiliauskas paniekinamai kalba apie parlamentinį tyrimą? Ir nederamai valdybos pirmininko poziciją, reiškia. Ponė Rasa yra priklausytam komitetui. Jeigu ponas Stasys sakys kažkaip kitaip, jūs mus galite pertraukti drąsiai ir pakomentuoti, ar buvo taip, ar nebuvo. Tai aš sąmoningai komitetui pristačiau tą informaciją. Taip pat paminėjau, nedetaliai pristačiau, bet paminėjau, kadangi tuo metu dar nebuvo pilnos informacijos ir negalima buvo to vertinimo padaryti, reiškia, kad dėl Viliboro konkrečiai sukeltų reiškinių yra du dalykai, ir Viliboras, ir maržos, kurios žmonės buvo paskui kentėjo dėl maržų, tikėtina kenčia iki šiol, nes sutartys targi ilgalaikės, ar ne. Aš pasakiau, kad ta informacija yra ir mes ją vertinsim taip pat. Taip, galbūt man reikėjo informuoti komiteto narius, nes ne visi komiteto nariai dalyvauja, beje, komisijoje du nedalyvauja, Kubilius ir Majauskas, nežinau kodėl, kad vyks spaudos konferencija ir sudaryti jiems galimybę sudalyvauti. Čia pripažįstu, kad mano klaida yra. Man nebuvo galbūt akivaizdu, nes aš tą medžiagą pirmadienį, kitos savaitės pirmadienį pristačiau Seimo pirmininkui. Ir pasiūliau aptarus galimybę, reiškia, kad jisai imtųsi, nes čia Seimas reiškia, priėmė tą sprendimą, reiškia, ir mes Seime veikiam, reiškia, tai Seimo pirmininko kad Seimo pirmininkas sprendimu buvo sukviesta spaudos konferencija. Taip, aš turbūt turėjau pakviesti ir informuoti komiteto narius, kad vyks spaudos konferencija, kad jie galėtų dalyvauti. Jūs žinojot, kad tai bus? Čia pripažįstu, kad mano klaida, taip, pripažįstu. O dėl kreipimosi į vyriausybę ėjimo, ponos Stasio Jakeliūno ėjimo į vyriausybę ir bandymo suformuoti, kad jau vyriausybė kreiptųsi į prokuratūrą dėl tų naujų aiškėjančių faktų. Čia komiteto pritarimas buvo tam, ar ne? Mes buvome informuoti. Šitoje vietoje turiu tikrai pripažinti, kad ponas Stasys informavo apie tai, kad jis turi tokį sumanimą. Ne, kvietimą aš turiu. Aš nesumaniau. Čia tikrai negaliu ginčytis, ta prasme. Vyriausybės kanceliarijos atvykti į pasitarimą. Čia nėra peršokamas kažkokia tai, ta prasme, kažkoks
vienu porą laiptelių galbūt net į priekį. Ar ne iš tikrųjų, kaip ponia Birgitė ir minėjo, ponas Akeliūnai, kad iš pradžių na, ta komisija turėtų baiginėti darbą, siūlyti rekomendacijas, teikti ir pasiūlymus, ir viena iš jų galėjo būti, pavyzdžiui, siūlymas komiteto kreiptis į prokuratūrą dėl to, ką nustatė tyrimo metu komitetas. Tai ar nebandot peršokto laiptelio? Žiūrėkit, aš gavau kvietimą, aš nuėjau, pristačiau, ką pristačiau, ir vakar tas pristatymas įvyko. Dabar skirtingai nuo Vyto Vasiliausko, kuris sužinojęs galimai apie nusikaltimą, o ten, jeigu buvo pažeisti žmonių teisės, reiškia, ir jie patyrė didžiulę žalą, tikėtina kelių šimtų milijonų, ir iki šiol patyrė ir patirs, tai yra dabartinis procesas, jis dabar vyksta. Žmonės tas maržas moka kasdien, kas mėnesį, ar ne? Tai manau, kad pareiga yra reaguoti, kiek įmanoma, nedelsiant. Kadangi mes nebaigė to tyrimo... Vis dėlto sprendimo kreiptis į prokuratūrą. Tai nėra mano sprendimas ir aš sprendimo jokio nesiūliau. Kaip jūs vertinat situaciją? Vyriausybė tarsi buvo planavo, kad kaip vakar apsispręs, ar kreiptis į prokuratūrą, ar ne. Toks priimtas sprendimas, kad informuos institucijas, kažkas tokio, vat, neiškaus pirma. Va čia jau laikausi valdžių atskirimo principo tikrai. Aš gavau kvietimą, aš nuėjau, Seimo narys turbūt turi teisę nueiti pakviestas vyriausybę. Kaip jūs supratot, kas ten bus? Ir vyriausybė, jeigu priims sprendimus, jinai apie juos praneš. Čia jau vyriausybės sprendimą. Nei aš jūs siūliau, nei aš dalyvavau, nei dabar dalyvauju vyriausybės sprendimų priėmime. Čia yra turbūt nuvėlybė tokia. Aš galiu pasakyti, kad tame komitete aš esu tikriausiai labiausiai patyrusi biurokratė. Tai galiu pasakyti, kad nu, toks keistas vat, pasakymas gavau vyriausybės kanceliarijos, kuri yra kas? Ar ne? Nu, tai yra... Organizuoja vyriausybės posėdžius ir pasitarimus. Taip, jinai tikrai šiaip tai ne, nu, negali paimti ir sugalvoti, pakviesti tikriausiai premjeras. Turbūt. Komiteto pirmininką. Taip, komiteto pirmininką. Jūs tikriausiai visai normalu, kad pakalbate apie tokius dalykus ir tai yra labai rimti dalykai, apie kurios būtų keista, kad jūs nepakalbėtumėte. Aš tikrai šitoj vietoj... Taip, ne kaip frakcijos narė esam. Taip, ne? Man tik tai keista, kad sakykime tikrai šitoj situacijoje prieš rinkiminiai politiniai kampanijai vykstant labai intensyviai, atsiranda vat, tas noras perkelti, neturėti galutinių išvadų, nepateikti apie visus dalyvius, reiškia atitinkamai, kas yra kaltas. Svarbiausia yra iš tiesų nustatyti, kas yra kaltas, kokios pasekmės ir ar padaryta žala žmonėms. Jeigu padaryta žala žmonėms, reikia iš tiesų organizuoti labai rimtai kreipimasi, kad jų teisės ir jų teisėti interesai, tai konstituciniai būtų ginami. Bet nekurti tokią, reiškia, miglą apie tai, kad pradeda vaikščioti po Seimą ir kultūros komiteto pirmininkas, sakykime, ar ne, nepaisant to, kad jis yra frakcijos seniūnas ir partijos pirmininkas, manau. Nesvarbu, bet tai iš tiesų labai pasidaro toks įdomus žanras. Atsiranda tai daug... atrodo kaip rinkiminė akcija režisūra. Taip, kad Seimo pirmininkas, partijos pirmininkas, premjeras, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, visi jie dalyvauja toje Ponas, politinėje kampanijoje. Jie čia režisūros ar nėra? Žiūrėkit, kas būtų. Rasa, reiškia, mes galėjom bandyti priimti išvadas su ta visa turima informacija. Ir jos iš esmės pakanka, bet pagilinti ją, nes ir Švedijos jūsų, reiškia, jūs vadovavot valstybės kontroliai. Aš jums dar nepristačiau Švedijos valstybės kontrolės medžiagos. Ten yra labai rimti dalykai dėl Švedijos vyriausybės atsakomybės ekonominio stabilumo Baltijos šalyse. Jūs įsivaizduojat, kas tai yra? To pagrindu Latvija kreipėsi ir gavo... Jūs nutolot nuo apie politizavimą šitą visą reikalą ir režisūrą. Medžiagos, ne tik susijusios su Viliboru ir kitos medžiagos. Jeigu mes būtume priėmę išvadas, ar ne, kad galimai buvo pažeisti žmonių interesai ir pasiūlė kreiptis vieną iš išvadų rekomendacijų į prokuratūrą ir tai būtų buvę balandžio 15 dieną, komiteto vardu ir teiktume Seimui tokį išvadų projektą. Kas būtų? Būtų kaltinimai, kad tai padaryta ypatingame pike rinkiminio sezono. Tai turėjo matyti jau pernai, prieš metus, kai buvo sudaryta komisija ir buvo numatytas jos pabaigos terminas, kuris sutampa su rinkimais. Kad tai aišku, bet tai dabar visa, kas vyksta... O jūs žinojot, kad rinkimuose dalyvaus Gitanas Nausėda ir Ingrida Šimonytė? Nu, dėl Ingrido Šimonytės, tarkim, galbūt ir nelabai žinojom, bet žmonės yra nes tikrai galiu pasakyti, kad tikrai apie tai kalbėjome. Na. Kai buvo svarstoma data, kalbėjome apie tai, kad galimai jau ir komitete. Balandžio mėnesį, galimai jau buvo aiškus
ir Gitanas Nausėda. Nu, oficialiai nebuvo pareikšta, atsiprašau labai, bet kalbėjom tikrai. Ir apie tai, kad Gitanas planuoja, ir apie tai, kad Ingrida gali būti kandidatė. Aš šiek tiek papildysiu ir jūs pasakysit, sutinkat su to ar ne. Vis tiek buvo pagrindinis aiškus dalykas, kad valstiečiai dalyvaus rinkimuose prezidento. Labai geras akcentas. Nebuvau to įsitikinęs, žinokit. Nebuvau to įsitikinęs, bendrauju su visais pagrindiniais žmonėmis. Nebuvau to įsitikinęs. Ir dar pernai jums neatrodo, kad ponas Skvernelis dalyvaus prezidento rinkimuose? Vienu metu tikrai labai abejojo. Žiūrėkit, dabar vis dėlto prieinam prie tos šiek tiek konkretikos, žodžiu, tik tai aišku, pabandom nepaskesti detalėse ir iš jas smulkmenose. Man nuomonė esminis dalykas šito vietu. Jeigu aš klystu, jūs mane pataisykite, čia klausimas jums, bet pirmiausia ponui Stasiui. Jeigu dabar yra formuluojamas tarsi siunčiama tokia žinia ir gyventojams, ir visam miestui ir pasauliui, kad komerciniai bankai, dalyvaujant Lietuvos centriniam bankui. Dalyvaujant. Taip formuluojama, aš taip suprantu, formuluojant tarsi žinia tokia siunčiama. Dalyvavo organizuotoje grupėje kažkokie. Gerai. Tai jūs mane pataisykite, aš suformuluosiu savo klausimą, jūs pasakykite, ką aš pasakiau netiksliai, interpretavau netiksliai, kaip koks Vasiliauskas reiškia. Kad buvo sudaryti kažkokie karteliniai susitarimai. Ne. Buvo įvykdytos manipuliacijos, buvo pasipelnyta, žmonės buvo, na kaip pasakyti, apiplėšti. Apgauti. Ar komitetas turi informaciją, kad buvo padaryti pažeidimai įstatymą? Aš tik užbaigsiu klausimą, reiškia. Kad buvo padaryti, tai jeigu kreipiatės, jūs ketinate kreiptis į prokuratūrą. Ketinama kreiptis į prokuratūrą, reiškia. Jūs pats ketinama, manot, kad yra pagrindo. Bent tu nepermiršti, būk geras. Reiškia, ketinama pateikti faktinės bazės, taip, kuri gali būti kaip įrodomoji bazė, kad buvo padarytas nusikaltimas. Žala. Aš netikiu, kad tai yra nusikaltimas. Žala, gerai. Bet žala buvo apie padaryta. Šitos dalykus, kad ten tie bankai komerciniai galėjo pelnytis, kad jie galėjo daryti tai, kad jūs pats kalbat ne pirmus metus. Jūs viešai kalbėjot ne pirmus metus. Pasakykite dabar, vat, čia ir dabar, kokie yra kažkokie nauji dalykai, faktiniai dalykai, konkretus dalykai, kurie leidžia jum teikti, kad čia reikia kreiptis į prokuratūrą, kad jį galėtų išsiaiškinti galimą nusikalstamą veikimą. Kas čia yra naujo pagrindinio? Galimas nusikalstamas veikimas tai yra galbūt nepriežiūra, klaidi priežiūra, vartotojų teisių neginimas. Apie Lietuvos banką. Dabar apie komercinius bankus. Reiškia, istorija mano domėjimasis bankais čia yra nuo 7 metų. 8 metų, 2008 metų aš publikavau klausimus, beje, Lietuvos ryto interneto portale tuometinėme, tarp kurių buvo dėl Viliboro. Dėl metodikos, kadangi sandorių, čia yra esmė, sandorių tarp bankiniai rinkoje 6 mėnesių trukmės praktiškai nėra. Tai aš kvesenuau tą Viliboro metodiką jau tada. Tai reiškia, tada prasidėjo. Tai mano keršto visos akcijos buvo suplanuotos 8 metų sausio mėnesį. Ar nepajokaukim, reiškia. Dabar kas paaiškėjo, beje, Rasa, reiškia, ta medžiaga, video medžiaga, aš ją gavau vasario mėnesį ir kovo mėnesį posėdėje pristačiau komitetui, ar ne? Dabar medžiaga, kurią grindžiu, arba kad galimas buvo, reiškia, žalos padarimas žmonėms, nieko nedarant Lietuvos bankui. Jinai man buvo atsiųsta taip pat vasario mėnesį. Kada jums kilo toks įtarimas, kad Lietuvos bankas nieko nedarė, kad buvo leidžiama manipuliuoti komerciniams bankams tom palūkanų normomis? Manipuliuoti neteikim to žodžio, kad pasinaudojant Viliboro padidėjimu, kuris yra vienas elementas. Kada jūs tai supratot? Taip pat galutinai vasario mėnesį, kuomet gavau tą pažymą, kurią Lietuvos bankas buvo priverstas paviešinti. Bet ta pažyma sena juk. 11 metų berods, taip? Palaukit. 12 metų, spalio mėnesį, reiškia, buvo parengta pažyma, kuri atsirado dėl tarptautinių didžiulių skandalų Liboro, kur baudos buvo skirtos siekiančius 2 milijardus ir daugiau individualiems bankams. Pavyzdžiui, Deutsche Bankas 2,5 milijardo eurų. Ne jokas. Manipuliacijos ten buvo įrodytos, aš net jau, kad būtinai jos buvo čia. Pokytis Liboro buvo žymiai mažesnis, reiškia. Ta pažyma buvo parengta užsakius, turimom žiniom, patikimom žiniom, patvirtinsiu, jeigu reikės paliudimai, taip pat bus Rasa, yra teisiniai procesai,
kurie yra užtikrins, kad ta informacija bus įrodyta ir papildomais argumentais reikėtų. Lietuvos banko pažymą. Taip, Vitas Vasiliauskas užsakė pažymą dėl Liboro skandalų, kadangi ankstesnės pažymos... Jūs turite medžiagą visą? 12 metų vasario mėnesio. Aš patikslinsiu, užsakė, kad būtų padarytas tyrimas vidinis. Taip, įsiaiškinti iš tiesų. Kada jis buvo atliktas tas vidinis tyrimas? 12 metais. 12 metų sakyt, spalio kalba, mėnesio. Šiandien yra 2019 metai, taip? 2019 metų. Gerbiamės vadantysis, maržos galioja iki dabar. Gerai, kadangi tai bus nuo paskolos galioja iki dabar. Jūsų tyrimas Seimo komitete vyksta jau metus. Tai klausimas, kodėl tik dabar pradėta aiškintis apie pažymas rašytas 2012 arba 2011 metais, tą pačią Švedijos vyriausybės audito ataskaitą, juk ten 12 metai. Kodėl tik dabar mes sužinom, kad buvo tie dalykai... Tai jeigu leisit atsakyti, aš jau paaiškinsiu. Tai vat, konkrečiau. Apie tą Viliboro problematiką, kitaip sakant, nuo 8 metų, ar ne? Dabar, reiškia, tą informaciją preliminariai aš turėjau iš įvairių šaltinių. Bet maniau, kad tai yra pakankamai sudėtinga dar įtraukti ir šitą sritį, nors jinai tiesiogiai susijusi su mūsų klausimais dėl Lietuvos banko skolinimo politikos ir sprendimo, ne įtakos. Yra tas klausimas. Taip jisai gali apimti ir šitą dalyką, reiškia. Tačiau gruodžio mėnesį, praėjusiu metu gruodžio mėnesį, į mane kreipėsi keli žmonės, nukentėję nuo tų veiksmų susijusių su Viliboru. Ir paklausė labai konkrečiai, gerbiamas komiteto pirmininkė, ar komisijoje ketinama ką nors daryti dėl šitų dalykų. Tada aš kreipiausi oficialių laiškų į Lietuvos banką 18 metų gruodžio 28 dieną. Paprašiau pateikti visus tyrimus ir studijas. Aš žinojau, kad jos yra. Daliai aš jų turiu informaciją Vitui Vasiliauskui. Aš turiu daugiau tyrimo medžiagos iš Lietuvos banko, ne tik tą pažymą, bet tai yra mažesnio rango. Tai sausio mėnesį gavau atsakymą, palyginau su turima informacija, reiškia, ir žiūriu, kad yra visiškas netikimas, ką rašo Lietuvos bankas, tai yra tušti teiginiai iš esmės, nieko neteigintis ir nieko nepaaiškinantis. Su ta informacija palyginau ir kai dar vasario mėnesį gavau tą jau pažymą 12 metų, aš pamačiau, kad Lietuvos bankas galimai klaidina komisija nepateikė informacijos, kurią pats turi vidinę informaciją, nors tos informacijos buvo prašyta. Štai kur problemos esmė. O ten pažeidimai galimi yra dideliai iš komercinių bankų pusės, pasinaudojant Viliboru, padidinant 3 kartus maržas gyventojams, kurios mokamos tikėtinai iki šiol, ir netgi įvedant eurą, tos maržos nebuvo suvienodintos. Tai kur pagrindinė faktūra, kuri leistų teikti, kad šito reikalų turi domėtis prokuratūra? Lietuvos banko analitinė pažyma, kuri yra svarbi, tai nėra bilekas, reiškia, ir joje yra skaičiai, galbūt jos reikia tikslinti, 700 milijonų litų, plus po 100 milijonų litų, dar litais 12 metai buvo, reiškia, kasmet. Ką tai, čia gali nuveikti prokuratūra? Ką jį gali padaryti? Jinai gali patikrinti, ar Lietuvos bankas, tai svarbu, turėdamas paslaugų, finansinių paslaugų priežiūros ir vartotojų teisių, būsto paskolų ypatingai vartotojų teisių apsaugos mandatą arba jo ypatingąją dalį dėl sisteminės priežiūros, ar ne, ar 12 metais gavęs tą pažymą iš savo darbuotojų, ten 10 ar 15 žmonių dirbo, ar jis neprivalėjo pasinaudoti tą medžiagą, savo paties medžiaga, kad apsaugotų žmonės nuo padarytos žalos ir nuo būsimosios žalos ir dabar galimai patiriamos žalos. Štai kur esmė. Bankas neįvykdė savo mandato, nedirbo žmonėms, o aš pasakysiu stipriai, reiškia, galimai atstovauja, pasakysiu stipriai, galimai atstovauja komercinių bankų interesus ir dengia savo neveiklumą. 12 metų. Čia mano interpretacija, bet aš jas galiu pagrįsti. Bet mes ir prašome, mes komiteto nariai, bent jau aš, tai tikrai prašau. Tai pirmininkė, duokite mums kažkokią tą medžiagą, kurios pagrindų mes galėtume gerai, žiūrėkit, kaip matyti. Ponia Rasa, pažyma yra pagrindinė medžiaga, aš jau pasakysiu. Ponios Rasos, norėčiau paklausti. Tarkim, dabar tarkim, įvyksta taip, sakysim, kreipimas į prokuratūrą, prokuratūra padaro išvadą, kad iš visos šitos istorijos išplaukė, kaip aš suprantu, realiausiai, ko galima būtų tikėtis maksimumo, ne? Jeigu vėl klystų, pataisykit. Išplaukia tai, kad reiškia prokuratūra nustato, kad Lietuvos bankas aplaidžiai, jisai nevykdė savo funkcijų, reiškia, neprižiūrėjo. Tarkim. Ne tik Lietuvos bankas. Taip pat eina kalba apie vartotojų teisių apsaugos tarnybą ir konkurencijos tarnybą. Jeigu jos turėjo tą informaciją, ne? Nesvarbu, bet jos irgi turėjo užtikrinti vartotojų teisių apsaugą. Taip.
Gerai, ponė Rasa. Dabar, ar tai gali tapti pagrindu eiti žmonėms į teismus reikalauti pinigų, kad jie būtų gražinami pinigai, reiškia, ir apskritai, norėčiau, kad detaliau gal šiek tiek atsakytumėte tą klausimą dėl sukeltų žmonių lūkesčių ir, reiškia, jų kėlimo veiksmų atsakingumo, atsiprašau už tokią formuluotę, reiškia, kad dabar yra sukeliami lūkesčiai. Labai dideli. Labai dideli. Realus pagrindas koks nors gali būti, reiškia, kad žmonės tikrai gali tikėtis, kad, reiškia, jiem gali būti gražinamos kažkokios tai sumos pinigų. Na, visą laiką buvo netobuli įstatymai ir netobulai dirbantis teismai šitoje situacijoje. Aš norėčiau vis dėlto pasakyti apie tai. Todėl, kad vartotojų teisių apsaugos lygis Lietuvoje yra žemas, žemiau vidurkio, kurį bent jau turėtumėm turėti, kalbant tai, kad Europos Sąjungoje 2014 metais direktyva, kuri būtent liepia, kad šalis narės užtikrintų aukštą vartotojų teisių apsaugą. Su nekilnojimu turtu susiję kreditai. Čia yra įstatymas, jį mes 16 metais pataisėme, kad atitiktų nors kiek direktyvos tą lygį. Tai jis yra vertinamas šiuo metu specialistų, kurie rimtai užsiima vartotojų teisių apsaugą, kaip įgyvendinantis, aš pati ministrė buvau, teikiam tą iš vyriausybės tą projektą ir Seimas tam pritarė, kaip gana žemą lygį garantuojantis. Taip. Teismai, kur teisėjai, ex officio, vadovaudamiesi sąžiningumo, protingumo ir teisingumo principais, galėjo kiekvieną tą situaciją, kurioje buvo kažkada žmonės, kuriems perkelta buvo didžiulė skolinimosi našta, nagrinėti tas bylas, daug kitaip tariant, iš sąžiningumo to. Realiai yra tokių galimybių, praktiškai realiai situacija. Tai realiai galima, galimi grupiniai ieškiniai ir dabar yra konstitucija šventas dokumentas. Bet ar jūs matot tam pagrindą, jūs tiek, jūs buvo dalyvavot komiteto tyrimė, jūs turite medžiagą, kol matėt. Kol kas tikrai nenoriu. Jūs aš finansų ministrė buvusi ir auditorė, jūs čia puikiau gaudotės tose skaičiuose nei mes ir čia sunku pasakyti. Jo. Bet teoriškai tokie ieškiniai gali būti prieš komercinius bankus. Gali atsirasti tretieji asmenys šitos institucijos, kurios ir būtent nevykdė, galbūt ar aplaidžiai vykdė tą priežiūrą. Čia įvairių teisinių tų formų gali būti. Bet yra labai, man atrodo, labai svarbu tikrai turėti iki galo tas išvadas ir matyti. Taip, va čia, va šitas pagrindinis dalykas. Taip. Taip. Ar dabar neviliojamas tiesiog rinkėjas? Tais, va, tokiais, yra, mes darom uždarus posėdžius. Žiūrėkit, mes darom uždarus posėdžius. Nekartą esam tarpusavyje pašnekėję, kad čia reikia labai rimtai, kad nesukelti nei kokios panikos, nei kokių lūkesčių, viską pasverti ir turėti subalansuotą tą nuomonę. Tai jau viskas, jie sukelti. Ir taip truputėlį gal jau viršuojant pokalbį, nes mum neužilgo jau vis dėlto laikas pats žiauriausias dalykas, žiauresnis dar net už Vytą Vasiliauską. Labai teisingai pastebėjot, kad reikalingos išvados. Jeigu išvadose mes patvirtinsim, aš tai tikiuosi, kad komitete mes jau turim tą vaizdą, ar ne dėl tų krizės veiksnių, tiek vietinių, tiek regioninių ir dar aptarsiu tos audito ataskaitos pagrindų, tai labai svarbi ataskaita tikrai reiškia. Ir jeigu mes pritarsim komitete ir tikiuosi galbūt ir Seime pritarsim, kad komerciniai bankai patys su nepriežiūra, nepakankama priežiūra tiek Lietuvoje, tiek ir kas labai svarbu Švedijoje, sukėlė tos krizės reiškinius, su visa rizikos pasikeitimo, reiškia, ir nuvertėjimo valiutos, ir kitais veiksniais, kurie yra išvestiniai, tai bus pagrindas sakyti, kad visi kiti procesai, tame tarpe ir viriboro jų kėlimas, manipuliatyvus ar ne, čia galima atskirai diskutuoti ir turbūt be galo, ir maržų didinimas yra išvestiniai jų pačių veiksmai. Maža to, jų tikslas tada jau motininiai bankai, ir tai labai svarbu, buvo išvesti dalį pinigų iš Lietuvos, iš Latvijos ir Estijos, kad sumažinti Švedijos, tai labai svarbu, bankų riziką. Nes Svedbanko akcijos dėl šitų Baltijos procesų neatsakingų bankų veiksmų ir nepriežiūros, tų dviejų lygių priežiūros, reiškia, ar ne institucijų, smuko 90%, prasidėjo grandininė reakcija, kadangi Svedbanko akcijas investuoja kitos finansų institucijos, pensijų fondai, Švedija buvo priversta imtis veiksmų, kad lėšos būtų gražintos į Švediją, kad stabilizuota būtų Švedijos bankų ir ekonomikos sistema. Tai yra kontekstas labai svarbu. Tada visi kiti dalykai kampa lengvai rodomi. Po stalu, jeigu ponas Jakeliūnas šiek to maržą mus įžaidė. Mūsų jau beveik ištiko grandininė reakcija. Paskutinis galbūt ponas Stasy, jums klausimas. Reiškia, ne paslaptis, kad ponas Vasiliauskas, Lietuvos banko vadovas, reiškia, yra pačiai
pačios prezidentės Grybauskaitės vienas tokių iš artimiausių politinės komandos rinkimų štabo vadovas jo žmonių ir džiaugiasi bei džiaugiasi ir naudojasi jos politinė globa. Prezidentės Grybauskaitės po šitų prezidento rinkimų nebus prezidentės poste. Jūsų nuomonė reikėtų siekti, jūs stengsitės pats asmeniškai, reikėtų siekti, kad posto netektų ir ponas Vasiliauskas? Aš manau, po jų pareiškimų Lietuvos banko viduje, o tai yra tarnyba reiškia, ir ta informacija tapo vieša, ir po to, kad jisai galimai slėpė informaciją, tame tarpe ir apie Viliborus, jisai mano manimu, bet tai yra tik tai mano manimas, taip, nėra tinkamas eiti tas pareigas. Aš sieksiu ar nesieksiu, čia bus kolektyviniai sprendimai ir Seimo, ir galbūt prezidento ar prezidentės naujos ar ne, bet mano įsitikinimu jisai negali eiti tų pareigų. Jūs sieksite, kad tie kolektyviniai sprendimai būtų? Aš bandysiu jų siekti, taip, bet dabar per rinkimus tikrai ne. Supratom. Per rinkimus ne. Ir tada jau naujas valdybos pirmininkas, aš tikiuosi, prisijims atsakomybę ir jisai skirs baudas komercinės bankams dėl šitų visų procesų ir iš baudų galima kompensuoti žmonėms. Tai vienas iš būdų. Aš manau, kad tai yra. Iš baudų kompensuoti nubausti bankas ir tada iš baudų. Vienas iš būdų gali būti ir toks. Supratom. Aš turiu klausimėlį, ponia Jakeliūnai, jūs daug dabar kalbat ir šiandien laidoje akcentavot, kad Lietuvos bankas nuslėpė nuo komiteto arba nepateikė informacijos taip. Komitetui, bet pats jūs galite pasakyti, jūs ar buvot pakankamai atviras, kai Seimas pradėjo šitą tyrimą, tarkim, tik dabar mes sužinojom ne per seniausiai prieš porą savaičių iš pono Gitano Nausėdos, kad jūs bandėte įsidarbinti sebe. Pastarąjį savaitę sužinojom, kad vedėt pokalbius su ponu Vasiliausku dėl darbo Lietuvos banke. Ar nemanot, kad turėjot tą informaciją pateikti prieš imdamasis šito tyrimo, kad visiems viskas būtų aišku? Nes dabar jūs kaltina iš principo tai, kad jūs kerštaujat. Aš pasakysiu, pradėsiu nuo to, tiek Gitanas Nausėda ypatingai pažeidė personalo politikos gairės, tokia informacija nėra viešinama, čia jo pareiga užtikrinti, kad ta informacija nebūtų. Aš manau, kad Lietuvos banko. Dėl interesų tai yra konflikto. Tokie nesminiai pokalbiai, jie neįgijo jokio formalumo statuso, tai nebuvo darbinimosi procesas. Jūs prašėtės į darbą, jo negaunat, dabar tai konservatoriai, pavyzdžiui, sako, kad jūs kerštaujat jiems už tai. Konservatoriai gali kalbėti, ką tik tai nori, aš juos įvardinau, kas jie yra. Iš tikrųjų, Vytas Vasiliauskas man kerštauja, ne aš jam kerštauju, jis kerštauja. Kadangi yra desperacijoje. Mano toks vertinimas. Ponas Stasy, nemanot, kad turėjot pateiktą informaciją prieš metus arba tyrimo metu, nes dabar pabaigoje, kai tai išaiškėja, na, iš tikrųjų gaunasi tokių. Tai palyginkim tos pokalbius galimus, taip jie buvo tikrai pokalbiai, bet aš jų nedetalizuosiu. Ir su to, ką pareiškė Vytas Vasiliauskas apie maroderiavimą ir apie santykius su lavonais. Ir tai tampa jau tarptautinio diskurso dalimi. Palyginkim svorį šitų dalykų. Ir tada galėsim diskutuoti. Bet kažkas niekas neužduoda klausimų Gitanui Nausėdai ir Ingridai Šimonytei, galimiems kandidatams, reiškia, ne kandidatams, galimiems prezidentams ir buvusiems, beje, Lietuvos banko valdybos nariais, abiem atvejais, ar ne, jie buvo valdybos nariai, kaip jie vertina Vyto Vasiliausko pareiškimus ir ar jie įsivaizduoja jį toliau dirbant šitam darbe, jeigu jie taptų prezidentais. Aš manau, tai yra natūralus ir logiškas klausimas ir siūlau jį užduoti jums ir jūsų kolegoms. Būtinai. Bet kol kas tarptautiniu mastu, aš manau, kad mes vertiname, esame kaip, nu, kaip vidinės politinės kažkokios rietenos vykstančios rinkimų kampanijos vat, fone. O kokias pasiekmes tai gali turėti, pavyzdžiui, dabar kalbam apie tai, kad investicijos gali mus apeiti, kol kas aplenkti, nematau jokių pasiekmių, kad gali tikrai kol kas nematau šitoj vietoj. Tik tai pasaulis žiūri su supratimu ir atlaidžiai. Tai ne vienintelė mes valstybė esame. Du trečdaliai pasidarė tyrimus Europos Sąjungos valstybių. Kodėl? Taip, žinom anksčiau, bet kai kurie tyrimai iki šiol tęsiasi dar. Slovenijoje 4 metus vyko. Slovenijoje 4 metai analogiškas tyrimas, neužmirškim. Bet emocijų yra per daug ir per daug yra, reiškia, tos tokios tikrai politinės kampanijos. Mūsų pokalbio metu buvot labai susirūpinusi veidu, kad čia dėl pergimo, dėl komiteto tyrimo, dėl bankų, dėl žmonių, dėl žmonių pinigų. Nuo prigimties esu labai susirūpinusi. Tai labai rimti dalykai. Tikrai. Gerai, tai ačiū Jums labai už pokalbį. Išgerėkime tada visi šalto vandens. Ir aukštaičiai sako taip. Ačiū ponui Jakeliūnui. Ačiū ponui Jakeliūnui. Na, mūsų kokie pagrindiniai, kažkaip, nežinau, bandant sumuoti mūsų šito pokalbį išvadą. Pradžia pabaiga svarbiausia. Taip, bandant sumuoti šito pokalbį išvadą. Nežinau, man tai labiausiai vienas iš labiausiai įstrigusių dalykų, būtent tai, kuo baigiam, kiek daug čia yra emocijų, kiek daug asmeniškumų, kiek yra įkaitusi įelektrinta situacija. Dėl to, kad žmonėms prieš rinkimus, prezidento rinkimus, reikia priminti tą prieš 10 metų vykusią krizę.
Tai yra labai svarbu priminti, kas buvo. Jau žmonės pamiršo, iš tikrųjų dabar gerai gyvena, ekonomikos pakilimas ir jau žmonės užmiršo. Ir dauguma... verslų nebeduoda jau, reiškia, paskolų. Čia yra dar šitas aspektas, apie kurį bet mes nekalbame. Ne, nereikia sakyti, kad yra toks ekonomikos pakilimas ir čia viskas labai yra gerai ir gražu. Gerai, toli atsipa, gražu. Šitai mes su jums atsisveikinom, dabar mes jūs apšnekėsim, jūs dar galite aš jau klausytis. Bet... jo, tai man pagrindinis sakau, tos įspūdis, kiek yra elektrinta situacija ir kiek daug ir čia yra asmeniškų. Ir bandoma daryti elektrinti prieš prezidento rinkimus, pakelti emocijas, kalbėti apie tai, kad štai bankai apiplėšėjo, kuris lietuvis nesutiks, kad bankai iš tikrųjų apiplėšinėjo, kad tos bankų palūkanos iš tikrųjų yra didžiulės, tai pasakys ne, kiekvienas. Ir aš pritariu, manau, su tuo, ką yra ponia Budbergytė, dėl ko reiškia stebėjusi, dėl tos visos, vat, visos tos siužetinės linijos, tos visos siužetinės režisūros, man tai irgi yra labiausiai panašu į tiesiog į tam tikrą rinkiminį veikimą, į rinkiminį akciją, bet ne Europos parlamento rinkimo, prezidento, aišku, rinkimų, padedant, reiškia, kandidatų į prezidentus. Prieš pagrindinius oponentus Jonus, jie dar Šimonytė, faktas. Taip, tai čia tiesiog po šito pokalbio man tas įsitikinimas, na, jisai tos, kad čia yra apie tai sukasi kalba, jisai nepasikėtė. Man kliuvo, tai tokia tarsi įdomus aspektas, kurį galima būtų atkreipti į dėmesį, tai, kad iš tikrųjų vakar, na, pašnekėjo Lietuvos banko vadovas ponas Vasiliauskas apie tai, kad jis prieš, dabar bandau skaičiuoti, prieš kiek čia metų pono Jakeliūno buvo šantažuojamas, tai prieš... Žodžio galimai pridėti. Galimai šantažuojamas, tai reiškia, tai buvo 2013 metais. Man tiesiog keista ir va čia gal svarbu paklausinė to paties Vasiliausko būtų, kodėl jis tada po to pokalbio su Jakeliūnu nesikreipė į teisės saugą. Iš principo, jeigu jis kalba, kad ponas Jakeliūnas vaikščiojo čia ant peilio ašmenų, ant tad brailos, kuomet galėjo būti keliama baudžiamosios atsakomybės klausimas jo veiksmuose pono Jakeliūno, kodėl jis nesikreipė. Ir man taip, nežinau, gal toks va, paskutinis įspūdis, man tai taip pat tas, vat, būtent dėl žmonių lūkesčių sukėlimo. Supranti, kas bus eilinį kartą, kas bus, va čia dabar politikai, taip sakant, vyksta šitas politinis jautulys, sukeliami tokie žmonių lūkesčiai, paskui, pavyzdžiui, tas baigsis, na, kažkaip, tarkim, niekuo, ne, ir kaip tada jaustis daugybė žmonių didžiuliai visuomeniai dalį, kaip buvo kalbama, va būtent tokį klausimą. Bet kokiu atveju, aš taip manau, kad, taip įsivaizduoju, kad pono Vyto Vasiliausko, likimas gali būti tam tikrą prasme nulemtas po šitų prezidento rinkimų. Tai žodžiu, kaip mes jau laidą, kad čia tas serialas yra, jau pradeda intensyvėti ir darytis pakankamai įdomus, aštrus ir jos serijų panašu, kad bus čia dabar daugybė. Okay. Jas aptarsim kitose laidose, dabar norime su žiūrovas atsisveikinti, ačiū jums uždėmesi, tai buvo laida Nespauda ir mes jos vedėjai Tadas Antaičius ir Vytautas Bruveris. Laidos įrašą galite matyti portale Lrytas LT ir Lrytas TV, taip pat Lrytas LT Facebook paskyroje. O su Lietuvos ryto televizijos žiūrovais atsisveikiname iki kito ketvirtadienio. Iki.